Šiandien, kuo buvau pakviesta pasidalinti, aišku, kaip visada, ta tema gali išsiplėsti, bet apie tamsiausią sielos naktį. Gal jau kažkada ir esu minėjusi apie tamsiausią sielos naktį ir kas tai yra. Tai galima sakyti, kad tai yra nubudimo kelionės pikas. Vienas iš pikų. Nes tų pikų būna daug. Ir dažnai pastebėjau ir sąmoningų žmonių bendruomenėse, kad tamsiausia sielos naktis būna maišoma tiesiog su transformacija, tiesiog su kažkokia stipria transformacija. Kodėl iš viso iškilo šita tema? Todėl, kad dabar didelė dalis kolektyvo eina per tamsiausią sielos naktį. Ir visa tai, ką jaučiat, kur atrodo, kad išprotėsit, kur nežinot, kas darosi, nesuprantat, kas darosi su jūsų emocijom, su jūsų kūnu, kur viskas atrodo nebetikra, kur nebegalit atskirti, kur yra sapnas, o kur yra realybė. Tai visa tai yra tamsiausios sielos nakties požymiai. Kaip atskirti, kada yra tamsiausia sielos naktis, o kada yra tiesiog stipri transformacija. Tai kai vyksta tamsiausia sielos naktis, visata nušluoja viską iš jūsų gyvenimo. Ir nekiek būna svarbu, kad kažkas įvyksta fiziškai, tai pavyzdžiui, gali įvykti skyrybos, gali įvykti netektis artimo žmogaus, netektis augintinio, kažkoks labai stiprus sukrečiantis įvykis apie dalyką, kuris jums buvo labai svarbus. Labai svarbu šitame gyvenime, tiesiog tas dalykas atrodo tarsi yra patraukiamas iš jūsų gyvenimo. Tai kitą kartą tiesiog gali transformacijos metu irgi tokie dalykai įvykti, bet koks yra skirtumas tarp tamsiausios sielos nakties ir transformacijos. Kai vyksta tamsiausios sielos naktis, sugriūna ne kiek išorinis jūsų pasaulis, bet sugriūna jūsų vidinis pasaulis. Tai vadinasi, kad visa ta iliuzija, kurią iki tol turėjot, jinai pasitraukia. Gali būti toks jausmas, ar tarsi kaip prašviesėja akyse, ar tarsi nukrenta rožiniai akiniai ir staiga jūs įsivaizduokit, turėjot vieną įsitikinimų sistemą, gyvenot ir staiga tą vieną dieną įvyksta tas lūžis ir jūs pradedat visiškai kitaip matyti pasaulį ir nebegalit atmatyti, nebegalit matyti taip, kaip anksčiau matėt. Tiesiog sugriūva jūsų visas vidinis pasaulis. Sugriūva jūsų visa iki tol buvusi įsitikinimų sistema, mechanizmų sistema. Ir tokiu metu tada būtent gali kilti labai intensyvus panikos priepuoliai, tokia net mini psichozė užeiti, kur sakau, nebeatskiriat, nebesuprantat, kas darosi. Ir jausmas tarsi plūdurio tuomet vidury vandenyno, visiškai vieni ir nėra už ko pasilaikyti. Nėra kur įsikibti. Ir žodžiu, suprantat, kad turit kažkaip tai išsilaikyti paviršiuje, nes kitaip nuskesit. O kad išsilaikyti paviršiuje, tai reikia atsiduoti viskam, reikia atsipalaiduoti. Atsipalaidavus gulėt ant nugaros. Ir laukti, kada ta tėkmė, kada srovė, žodžiu, nuneš į kitą vietą. Tai yra labai labai baisus etapas ir daug kas dabar per tai einate. Masiškai, tiesiog kolektyviškai dabar vyksta šita tamsiausia sielos naktis. Kai kas per tai einate pirmą kartą, kai kas einate jau ne pirmą kartą, nes ne viena gali būti tamsiausia sielos naktis, bet, sakykime, ta pati pirmoji, tas pats pirmas lūžis, jisai būna pats intensyviausias. Kiti irgi labai intensyvus, bet tas pirmas pats intensyviausias, nes sakau, viskas, kuo iki tol tikėjote, kaip galvojote, kad veikia pasaulis, kaip galvojote, kad viskas vyksta aplink jūs, kuo galvojote, kad esate, visa tai absoliučiai sugriūva į šipulius.
Ir tai visas vidinis pasaulis sugriūva ir visas išorinis pasaulis irgi būna nušluotas, tiesiog atrodo nuo žemės paviršiaus, tokia milžiniška destrukcija įvyksta. Ir kad įvyktų ta tamsiausia sielos naktis, iki tol jau vyksta įvykiai, jau vyksta daug transformacijų, daug pokyčių, jau keičiasi jūsų mąstymas, bet sakau, tiesiog yra tas esminis įvykis, po kurio viskas, jūs tiesiog absoliučiai kitaip pradedate suvokti ir matyti šitą realybę, tiesiog tarsi įsijungia tokia didelio sąmoningumo lemputė. Ir vėliau tos atsikartojančios tamsiausios sielos naktys, tai jos vyksta šiek tiek kitaip, jau tada išorėje tiek daug destrukcijos nebūna, nes dažniausiai per tą pirmą būna viskas nušluota ir patraukta. Ir tada vyksta daugiau tokie labai gilūs emociniai dalykai, bet vėlgi tie patys simptomai gali atsikartoti, kur pavyzdžiui galite turėti labai intensyvius sapnus ir tiesiog sapnai maišyti su realybė. Tiesiog nubundat ir realiai nesuprantat, kur yra realybė, o gal jūs čia sapnuojat, o gal tai netikra. Ir visi tie jausmai, kur gal tai netikra, kad kas čia vyksta, tai sakau, gali kelti didžiulį nerimą, didžiulę paniką. Ir tomis akimirkomis yra svarbu įsižeminti, bet gali būti ir labai sunku įsižeminti. Nes taip yra stipriai sutrigerinama išgyvenimo sistema ir kitą kartą gali užvaldyti emocijos, kad tiesiog atrodo niekas nepadeda. Net jeigu ir esate tam taške, kur turit įrankių ir žinot, kaip jais naudotis, tai yra ar tai gilus kvėpavimas, ar tai įsižeminimas gamtoje, ar tai išrašymas, ar tai iškalbėjimas, išrėkimas, išverkimas, bet ta akimirka, kai pagauna ta banga, ta transformacijos banga, kur atsiskirinėja didelė dalis ego, tos senos versijos, tai tiesiog gali atrodyti nepakeliama ir jaučiau ir tiesiog mačiau iš jūsų komentarų, kad daug kas einat per šitą dabar transformaciją, tai yra tamsiausia sielos naktį. Tai daug kas išgyvenat šitus intensyvius, stiprius jausmus. Tai vėlgi esu čia, tiesiog, kad pasidalinti informaciją, kad pasakyti, kad su jumis yra viskas gerai, taip pat nuraminti, kad ir kaip dabar baisiai visą tai gali atrodyti, kad visą tai praeis, visą tai pasibaigs. Žinoma, mes nenustojam augti ir tobulėti ir plėstis. Ir taip pat galima sakyti, kad reikia susitaikyti su faktu, kad visai šitai kelioniai, visai šitai naujai realybei susikurti, kai jau įvyksta tas lūžis, reikia laiko. Ir tai būna ne mėnesiai, kitą kartą ir ne vieni metai. Ir dėl to reikia labai daug kantrybės ir tikėjimo. Tikėjimo tiesiog tuo, ką jaučiat savo viduj. Dėl ko iš vis atsidūrėt pirmoji vietoje šitoj kelioniai. Ir kaip visada sakau, kad jeigu taip nutiko, kad jūs buvot ta juoda avis šeimoj ir pas jūs visada buvo tas kažkoks keistas žinojimas, keistas matymas, negu kad kaip sociumas jums sakė, jums visada kilo klausimai. Ir dabar jums vyksta visos šitos gilios ir tokios skausmingos transformacijos. Tai tik noriu priminti, kad jūsų sėkmė yra neišvengiama šitoje kelionėje. Tiesiog neišvengiama, nes jūs ir atėjot čia būti tuo pokyčiu. Ir jūs atėjot būti tuo pavyzdžiu, jūs atėjot būti tuo perversmu. Tai nebus taip, kad vidury transformacijos kažkur užstriksit ir nepereisit į kitą pusę ir taip ir pasibaigs gyvenimas. Taip tikrai nebus. Nes jūs atėjot čia būti pavyzdžiu tos naujos realybės ir su savo energija ir su savo ta transformacija ir kurti tą savo naują realybę. Bet taip, ta griūtis viso to, kas buvo, ta griūtis seno ir svarbiausia ta griūtis to vidinio savęs suvokimo, kaip iki šiol suvokėt. Tai kaip jau ir savo video minėjau, kad gali būti jausmas, kad nebepatinka dalykai, kurie anksčiau patiko.
kad nebenorit daug ko daryti ir iš vis šituo laikotarpiu, tai sakau, tai užtrunka laiko, todėl nespauskit savęs, kad tai įvyktų greičiau, nes tai negali įvykti greičiau, nes jau ir taip viskas labai greitai ir labai intensyviai vyksta ir tikrai tą puikiai jaučiat. Tai tiesiog nespauskit savęs šitoje kelionėje, nes jin turi užimti tiek laiko, kiek turi užimti. Žinau, kad ir kaip kartais tai erzina ir kad ir kaip kartais greičiau norėtus pereiti į tą kitą pusę, bet tiesiog turi ateiti tam tikri suvokimai, turi sugrįžti tam tikros dalys, turi sugrįžti gale į jūsų vidų. Tai tiesiog nespauskit ir būkit švelnus su savim. Žinokit, kad tas visas nuovargis, tai tikrai ne dėl to, kad kažkas su jumis yra negerai. Tikrai ne dėl to, kad jūs sergat, ar jums depresija, ar dar kažkas, ar kad jūs išprotėjot. Tikrai ne, nors kartais taip gali atrodyti ir dėl to, kad tai gali būti taip baisu ir taip skausminga. Bet pasitikėkit šitu procesu. Pasitikėkit, ateinu čia kaip žinutė iš visatos jums priminti šitų sunkių laikotarpių. Pasitikėkit. Pasitikėkit, kur esat vedami. Jūs viską teisingai jaučiat ir taip, kaip jaučiasi, taip ir reikia daryti. Ir sakau, tie gyliai kartais gali būti labai labai baisus ir skausmingi. Bet žinokit, kad tiesiog ne vieni einat per visą šitą etapą. Ir tai praeis, ir tai lengvės, ir kiekvieną kartą ta net tamsiausia sielos naktis jau jinai nebebus tokia tamsi. Ne tokia tamsi kaip pati pirma. Tai tiesiog išlaikykite tikėjimą ir švelniai su savim leiskite ilsėtis, nes norėsis daug ilsėtis. Ir tiesiog viskas keisis, viskas grius ir turim atsiduoti tai griūčiai. Atsiduoti tai griūčiai, kad būtų galima sukurti kažką naujo. Ir taip, kol kas esam tokiam ilgam tamsiam periode, dabar kaip sėklos pasėtos, kur yra tamsu, šalta, baisu ir neaišku, kas laukia kitoj pusėje. Tai tikrai gali kilti daug visko į paviršių, bet tiesiog siunčiu jums milžinišką palaikymą ir stiprybės ir tikėjimo, nes jūs turit tą galę visą šitą periodą įveikti. Ir taip ir daug kas turės atkristi. Tai turės atkristi ir draugai, turės atkristi ir šeimos nariai, giminės, kitą kartą net antros pusės turės atkristi. Nes tiesiog jūsų aukštesnysis aš manifestuoja jums tą gražiausią ir geriausią realybę, tą aukščiausią vibraciją, tą aukščiausią jūsų potencialą. Bet kad tai įvyktų, turim viską paleisti, viskas turi sugriūti. Taip pat dabar irgi šitų laikotarpių labai intensyviai jūs gali, nemėgstu to žodžio vartoti testuoti, bet pavartosiu. Jūs gali testuoti. Tai gali taip atrodyti, kad jau akimirkom liktais pavyksta tą tikėjimą užkurti ir išlaikyti. Ir liktais jau visai neblogai pavyksta savo centre būti. Ir iš aplinkos gali ateiti daug negatyvios, intensyvios energijos kaip tyčia. Aplinkiniai gali pradėti trigerinti, kažkas galbūt iš praeities pradėti rašyti. Žodžiu, ypač šitų laikotarpių labai intensyviai gali eiti šitą energiją. Nes kaip kažkuriam video jau sakiau, kad kai esat labai arti prie tos finišo tiesiosios, tai viskas vyksta intensyviausiai. Ir kur rekomendavau pažiūrėti filmą Debesų žemėlapis ir pasakojau, kad prie pagrindinio herojo vis atsiranda velnias, kuris jį įkalbinėja daryti priešingai, negu kad jisai jaučia. Ir siunčia daug baimės ir visokias mintis negatyves. Tai vat būtent taip jūs dabar galite jausti šitame laikotarpyje. Tai tiesiog turit, sakau, išlaikyti tikėjimą. Turit visiškai nusileisti į savo širdį, į savo vidų ir išlaikyti tikėjimą šiuo laikotarpiu. Ir aš pastebėjau, kad čia dabar ir laivo metu, aišku, nėra mano moderatorių, kas visada man pravalo čatą.
Bet apskritai, kadangi ta energija plečiasi ir ta energija pasiekia vis daugiau ir daugiau ir daugiau žmonių. Ir tie žmonės, kurie, sakykime, dar net nesupranta, kad jie yra sužeisti, tai tuos žmonės ypač sutrigerina tokia energija ir tokia informacija. Kodėl jie iš vis aptinka ar pritraukia tokią informaciją, nes kiekvieno iš mūsų siela nori to paties ir atėjo į šitą žemę to paties. Tai yra išsiplėsti, patirti, nubusti. tai jų siela tiesiog irgi veržiasi, nes jų siela priima tą informaciją, jų siela girdi tą informaciją, bet tiesiog jų protas, jų žaizdos taip reaguoja agresyviai tą informaciją. Ir ypač tie žmonės, kuriuos ne tik kad sutrigerina, tarkim, ar tai, ką aš kalbu, dalinuosi, bet kuriem yra labai svarbu pakomentuoti kažką. Tai čia yra labiausiai sužeisti žmonės, kurie net nežino, kad yra tiek sužeisti. Bet kadangi neišvengiamai viskas kyla, viskas turi keistis, neišvengiamai, mes to sąmoningai norim ar nenorim, viskas turi keistis, tai tiesiog irgi dėl to tokius žmonės irgi tokia informacija vis daugiau ir daugiau pasiekia ir kad ir kaip juos trigerina, bet tiesiog ta informacija kaip sėkla pasėja vis tiek juose. Ir galbūt gal ne šitam gyvenime, gal sekančiam gyvenime, bet žodžiu, kad jų siela irgi patirs tą proveržį, patirs tą augimą. Aistė klausia apie finansinius įsitikinimus, kaip pakeisti. Tai visų pirma, dirbti su tom emocijom ir su tais ribojančiais įsitikinimais, kurie yra viduj ir kur galbūt tiki, kad pavyzdžiui, kad tau trūksta visą laiką, arba kad pas tave neateina, arba gali būti iš vaikystės jausmas, kad esi neverta, tai čia vėlgi susiję santykis su mama, tėvu. Tai tiesiog irgi leistis viduj į šaknį tos priežasties, ieškoti, iš kur tai kyla, iš kur ateina. Gali net pačių pinigų paklausti. Koks yra įsitikinimas man apie jūs. Ir tas įsitikinimas gali būti ne vienas. Tai padirbėti su tais įsitikinimais. Ir antras dalykas, ką daryti, tai visiškai būti delusional. visiškai. Dabar iš viso einam į tokią realybę ir gali būti sudėtinga išlaikyti tą delusional mąstymą, nes sakau, kitą kartą gali būti taip sunku įsižeminti ir jaustis toks pakibimas ir prasidėti panika, nes protas negali suvokti, protui per daug tiesiog informacijos, negali suvokti, kas vyksta. Tai įsivaizduokit, kad protas yra senas kompiuteris, ten 90-ųjų kompiuteris, o jūs instaliuojat naujausią programą, tai ten viskas čirška viduj. Tai bet bent po truputį, kiek išeina, pabandyti pabūti toj savo iliuzijoj, visiškoj iliuzijoj, suprantant, kad pinigai yra jūsų gimties teisė, pinigai yra energija, pinigai yra neriboti, pinigai tiesiog pas jūs ateina, nes tiesiog jūs esat. Jums nereikia sunkiai dirbti dėl pinigų. Jums nereikia stengtis, jums nereikia prisimti daugiau atsakomybės, kad turėti daugiau pinigų. Tai jeigu kolektyviškai visi kuo labiau eisim į šitą taip vadinamą iliuziją, būsim delusional, šitam pasauliui nereaguosim į mūsų supančias aplinkybės, tai kolektyviškai, jeigu tai darysim, tai dar netgi greičiau visi kilsim į tą lygį, kur norim būti, visomis prasmėmis. Aistė, manau, įsitikinimas, kad pinigai yra riboti. Tai iš kur kyla tas įsitikinimas? Santykis su pinigais yra tiesiogiai susijęs su santykiu su tėvu. Ir iš tėvo gauta ar negauta meilė, rūpesčių ir taip toliau. Klausia, kodėl taip greitai eina laikas, ar čia man vienai? Tai apskritai, kai vyksta šitos transformacijos ir kai mes pradedam suvokti šitą pasaulį, šitą realybę visiškai kitaip, tai laikas apskritai yra iliuzija. Tai visi tie rėmai uždėti, ar ten valandos, taip toliau, tai čia yra žmonių išgalvoti dalykai.
Tai laikas yra iliuzija, laikas yra pojūtis. Laikas yra pojūtis. Jau kažkada buvau davus šitą pavyzdį, kad kai jūs darot tai, kas jums labai patinka, tai atrodo, kad ta pati valanda praeina kaip akimirka, o kai darot, kas jums nepatinka, tai ta pati valanda atrodo kaip amžinybė, kaip keletas valandų. Tai va, tai laikas yra pojūtis, laikas yra tik tai iliuzija. Ir šitų transformacinių laikotarpių galit jausti, kad laikas eina labai keistai, labai keistai. Tai gali, pavyzdžiui, diena atrodyti, kad tiesiog kaip visa savaitė, o kartais diena atrodyti kaip akimirka, kad prabėgo. Tai tiesiog irgi viskas labai priklauso nuo vidinių perversmų, vidinių pokyčių, kas vyksta, nuo išgyvenamų emocijų. Ir taip pat buvau davusi tokią užklausą, kad užduotumėt klausimus, kas yra susiję su santykiais. Tai tada irgi buvo įdomu, todėl kad, man atrodo, buvo pilnatis. Ir parašiau, kad užduokit klausimus susijusius su santykiais, kuriuos atsakysiu live transliacijos metu. Ir kad tai nėra taro skaitimas ar intuityvus skaitimas, tai kad į tokius klausimus neatsakinėsiu. Ir vis tiek pusė žmonių parašė tokius klausimus. Tai žodžiu, irgi įdomi energija buvo ir kaip kitą kartą įdomiai suvokiam realybę ar suvokiam kito žmogaus pasisakymus. Bet buvo klausimų, kuriuos uždavėt ir taip pat šios live transliacijos metu planavau atsakyti. Tai ir eigoje, kam dar kils klausimų su tuo susijusiu. Tai yra su tamsiausia sielos naktim, ar būtent su santykiais, tai santykiai su tėvais, romantiniai santykiai su vaikais, tai galite užduoti. Tai aš dabar tiesiog atsakysiu į klausimus, kuriuos aš gavau prieš live transliaciją ir tada, jeigu kažkam iš čia esančių dar kils kažkokių papildomų klausimų, tai tada galėsite parašyti. Gerai, tai gavau tokį klausimą iš jūsų. Kaip teisingai nubrėžti ribas artimiems žmonėm, kai nubrėžus pradeda priekaištauti, nebebendrauja ir kartoja, kad kažkas su manimi negerai. Tai nėra teisingo ar neteisingo būdo, kaip nubrėžti ribą, kad ta riba patiktų tam kitam žmogui, kuriam jūs tą ribą nubrėžėt. Ir dažniausiai taip ir yra, kad tie žmonės, kurie turėjo naudą iš jūsų ribų neturėjimo ir iš naudojimosi jumis ar manipuliavimo jumis, tai tie žmonės bus labiausiai nepatenkinti, jeigu jūs bandysite nubrėžti savo ribą. Ir kas yra riba? Tai riba yra iškomunikavimas. Pavyzdžiui, aiškinantis kažkokį dalyką, kuriame jūsų nuomonės nesutampa ir, tarkim, kitas žmogus pradeda ant jūsų rėkti. Tai tokioje situacijoje jūs, norėdami nubrėžti ribą, tam žmogui galite sakyti, jeigu tu toliau taip su manim bendrausi, tai yra ant manęs rėksi, aš būsiu priversta išeiti į kitą kambarį arba išeiti iš namų pasivaikščioti, aš būsiu priversta pasitraukti iš situacijos. Tai riba yra tai, ne ką mes sakom kitam žmogui, kad jisai padarytų, kad nustok ant manęs rėkti, bet mes sakom, ką mes padarysim, jeigu jis nenustos to daryti. Tai čia, sakykime, būtų kaip teisingai nubrėžti tą ribą. Tai nesakyti, ką tu turi padaryti, bet ką aš padarysiu, jeigu tu toliau tęsi šitą nepagarbų elgesį į mano pusę. Tai o jau kai nubrėžėt tokią ribą, jeigu, tarkim, pasakytumėt tokiam žmogui, jeigu tu toliau ant manęs rėksi, aš tiesiog išeisiu į kitą kambarį, aš nebetęsiu šito pokalbio su tavim. Ir jeigu kitas žmogus reaguoja blogai į tokį jūsų ribos nubrėžimą, tai čia jau yra to žmogaus problema. Tai vadinasi, tas pats žmogus, jisai turi savo žaizdų neišgydytų, ar kaip sakau, jis galbūt jam buvo naudinga, kad jūs neturėjot ribų ir dabar jį erzina, nes jis nenori, kad nubrėžtumėt jam savo ribas. Tai tiesiog jo reakcija, jo emocija į jūsų nubrėžtas ribas
kad jeigu jūs toliau tęs nepagarbų elgesį, jūs būsit priversti atsitraukti, išeiti ir taip toliau, tai yra to žmogaus reikalas. Ir jeigu apskritai santykyje negali vykti žmogiška komunikacija, tai yra be rėkimų, šaukimo ir be vienas kito supratimo, tai greičiausiai iš vis turite nuo tokio žmogaus atsitraukti ir padaryti, kad to žmogaus nebebūtų jūsų gyvenime. Nes mylintis žmogus ir kas yra mylintis santykiai, mylintis žmogus, kuriam jūs iš tikrųjų esat svarbus, visada norės jūs suprasti, visada norės jūs išgirsti. Ir tai nereiškia apie tai, kad būti tobulam, nes žmogiška yra, kad gali sukilti emocijos. Žmogiška yra, kad gali gal išsprūsti kažkoks žodis, kurio mes nenorim pasakyti. Bet esmė yra tame, kad kaip finale ta situacija išsisprendžia ir ar jūs abu pasiemant pamokas iš tos situacijos ir ar tobulėjat. Ar tiesiog ta paskui situacija kartojas ir niekaip neina išsiaiškinti. Tai čia jau yra problema, čia jau yra toksiniai santykiai. Tai sveikas santykis taip gali įvykti kažkokios situacijos, nors dažnai, jeigu yra du sąmoningi žmonės suvokiantis savo žaizdą, savo veikimo modelius, mechanizmus, tai dažniausiai kažkokių destruktyvių dalykų iš vis nebus santykyje ir visai kitaip vyks net pats, pavadinkim, konfliktas, tai jis vyks labiau diskusijos lygmenį, negu kad kaip konfliktas kažkoks intensyvus, bet net jeigu ir įvyktų kažkas tai žmogiškai, tai tiesiog, kad sveikam santykyje vėliau abu žmonės prisiema savo dalį atsakomybės, pasiema iš tos situacijos pamoką ir abu tobulėja ir auga ir ta situacija nebesikartoja. Nes jeigu situacija kartojasi, tai arba jūs esate toksiškas, arba esate su toksišku žmogum ir abu esate sužeisti bet kokiu atveju. Gerai, tai dabar buvo sekantis klausimas. Aš šiek tiek performulavau klausimą, kadangi žinau šitą žmogų ir jo situaciją, tai kadangi gavau nelabai kaip klausimą, tai performulavau. Ar šeimoje, kurioje smurtavo tėvas, mama irgi toksiška, ar aš tik įsivaizduoju, kad jinai gera? Tai kaip dažniausiai būna, kad pavyzdžiui, jeigu šeimoje smurtavo tik tais tėvas, mama tarkim nesmurtaudavo, arba retai smurtaudavo, arba mama buvo tiesiog tokia pasyvesnė, stebėtoja, tai kadangi vaikui yra labai svarbu turėti ryšį su tėvais. Tai faktas, kad jeigu vienas atlieka tokio budelio vaidmenį, tai tada vaikas ieškos bet kokio ryšio, tada su tuo kitu tėvu, tai tarkim su mama šiuo atveju. Tai vaikas ieškos ryšio, nors esmė yra tame, kad jeigu jau mama pasirinko tokį partnerį, vadinasi, jie abu yra sužaloti, vadinasi, jie abu, jeigu negydė savo žaizdų, jie yra toksiški. Kitas dalykas, dabar pagalvokit, mama mato, kaip tėvas muša jos vaiką ar jos vaikus ir jinai išlieka pasyvi. Tai pasyvumas smurtui irgi yra smurtas. Pasyvumas smurtui irgi yra smurtas. Ir apskritai mamos rinkimasis būti tokiame santykyje su smurtaujančia antra puse, kur galbūt ir prieš ją smurtauja, ir prieš vaikus smurtauja, tai irgi yra toksiškumas. Ir faktas, kad abu tėvai, tai tiek ir mama lieka tokiame santykyje iš žaizdos, iš baimių, iš nesuvokimo, tuo pačiu aš labai stipriai noriu šitą žinutę ištransliuoti iš to, ką aš matau vesdama sesijas klientam, iš to, kokias žinutės aš iš jūsų gaunu, kad tai nėra pateisinimas. Smurtas, bet koks smurtas negali būti pateisintas. Tai nėra pateisinimas. Taip jie buvo sužaloti. Taip jie neturėjo žinių ir informacijos, kaip kitaip tvarkyti su šita situacija, bet tai nėra pateisinimas. Tai nėra legalizavimas to, kas vyko.
Tai va, tai tokiame santykyje, lygiai taip pat, jeigu tėvas smurtavo, mama ne, bet mama buvo pasyvi smurtui ir leido, kad tas smurtas vyktų, tai lygiai taip pat mama yra toksinė ir labai dažnai vaikai, suaugę vaikai, nesupranta šitos dinamikos ir dažnai turi didelį pasipriešinimą į tėvo pusę, kas yra aišku, nes buvo faktas, kad jisai smurtavo, ir tada turi tarsi meilę į motinos pusę, tą ryšį. Nes tas vidinis vaikas, jam reikėjo prie kažkurio tėvo prisikabinti. Tai jeigu tas atrodė labai labai nesaugus, tai tas atrodė šiek tiek saugesnis. Tai reikėjo prisikabinti. Nors iš tiesų labai gilios ir svarbios ir didelės žaizdos tokiu atveju būna santykėje su mama, ko labai dažnai toks suaugęs vaikas net nesuvokia, kad tenais reikia iš tikrųjų žiūrėti ir gydyti. Ir ten būna netgi dar gilesnės ir skausmingesnės žaizdos ir dar netgi labiau pasąmoningai įtakojančios negu tos akivaizdžios žaizdos. Ir tokie yra visuomenės stereotipai ir standartai, kad tarsi visi tėvai myli besąlygiškai, taigi tu jų vaikas ir taip toliau, kas yra absoliuti netiesa ir kur yra absoliučiai ignoruojami faktai ir realybė ir visam tam yra užsimerkiama, bet sakau, tai tiesiog kyla iš žaizdos, tai kyla iš senų laikų, tai tiesiog ėjo iš kartos į kartą, dėl to mes esam čia ir dabar, kad tą visą ciklą nutraukti, tą toksiškumo ciklą nutraukti. Nes vaikai, dar kartą kartoju, kad vaikai yra atspindys, kas vyksta tėvų viduj. Tai vat tai, ką vaikai atspindi, tai, ką jie ištrigerina, tai, kas sukelia tėvam pyktį, tai yra tos neišgydytos žaizdos, kas yra jų viduj, tai yra jų vidinis vaikas. Ir gerai, sekantis klausimas. Kodėl mama labiau myli sūnų anūkus nei dukros anūkės, kurios jie rūpinasi? Tai dažnai taip gali nutikti, kad šeimoje įvyksta tokia dinamika su toksiniais tėvais ir ypač su narcisistiniais tėvais. Tai šiuo atveju, jeigu mama turėjo narcisistinį elgesio sutrikimą, tai įvyksta tokia dinamika, kad vienas vaikas būna pasirenkamas kaip taip vadinamas golden child, auksinis vaikas, o kitas vaikas yra atpirkimo ožys. Ir kodėl tokia dinamika iš vis vyksta? Todėl, kad pas mamą iš vaikystės yra neišgydytos žaizdos, kurias jinai suprojektuoja ant dukros. Ir dukra, tokia narcisistinė mama, matys kaip savęs tęsinį. O kadangi pati narcisistinė mama dėl savo žaizdų ir dėl to, kas jai įvyko, turi didžiulę neapykantą į savo pusę, tai tą neapykantą suprojektuos į dukros pusę. Taip dažniausiai įvyksta, jeigu tarkim, mama yra narcisistė tokiuose santykiuose. Tai tarkim, sūnus ar sūnus gali būti tie vadinami golden child, tai auksiniai vaikai, kur atrodo, kad ir ką bedarytų, jie visada geresni negu dukra. Ir kodėl vėliau gali tai tęstis, kad tarkim, sūnus turi vaikus ir vat juos močiutė labiau myli negu dukros anūkės. Nes gaunasi, kad dukros vaikas, tai yra vėlgi toliau tęsinys dukros. Ir jeigu jau buvo projektuojama neapykanta į dukros pusę ir visa tai, kas yra mamos viduj, tai toliau bus kaip tęsiama per tą liniją ir toliau projektuojama. Tai dėl to gali įvykti tokia dinamika. Gerai, dabar sekantis klausimas. Sekantis klausimas buvo, ar santykiai turi klostytis lengvai, jei žmogus skirtas tau, ar reikia įdėti pastangų? Tai jau atsakinėdama į pirmą klausimą, dalį šito klausimo, galima sakyti, atsakiau, todėl kad faktas, kad kiekviename santykyje reikės įdėti pastangų, bet yra skirtumas, kokios tos pastangos.
Tai įdėti pastangų tame, todėl kad didžioji mūsų dalis užaugom toksinėse aplinkose, nesaugiose, chaotiškose namuose, iš ko susiformavo vidinės žaizdos ir mes su tom žaizdom ateinam į santykį. Ir dažniausiai tie, kas yra arčiausiai mūsų, jie labiausiai mums atspindi visas tas žaizdas ir visus to šešėlius, kas yra mūsų viduj, tai jie labiausiai visą tai mumise užtrigerins. Tai jeigu, kaip sakau, yra sveikas santykis, tai du sveiki žmonės visų pirma turi būti save pažinę, tai žinoti didžiąją dalį savo žaizdų, savo veikimo modelių, reakcijų, iš kurios kyla ir taip toliau, tam, kad santykyje, kai vyksta trigeris, kad galėtumėt suvokti ir pasielgti ne iš impulsyvumo ir emocijos ir trigerio, su kuo dažniausiai tas kitas žmogus yra visiškai nesusijęs, bet pirma, grįžti į savo centrą, įkvėpti, iškvėpti ir mokėti iškomunikuoti, kad tai, kaip tu dabar pasielgiai, manyje ištrigerino tą ir tą žaizdą, manyje įsijungia nesaugumas, manyje įsijungia baimė ir aš dabar jaučiuosi taip ir taip. Ir tada jeigu ir kitas yra žmogus sąmoningas, jis gali tai priimti ir nepriimti to asmeniškai kaip puolimo. Kaip dažnai būna, tai ir vėl aš negerai padariau, tai aš tau niekada netinku ir taip toliau. Tai čia yra toksiškas toks bendravimas. Tai sakau, du turi būti sąmoningi žmonės, kurie supranta, kur atėjo, kurie supranta, kodėl atėjo į santykį, kurie žino savo žaizdas ir veikimo modelius ir kurie moka iškomunikuoti tai, kas yra jų viduj. Bet kad mokėti iškomunikuoti tai, kas yra tavo viduj, pirmiausia, turi save pažinti. Todėl, jeigu kaip dauguma bando užkišti santykiais tą tuštumą ar tą skylę vidinę, tai tokie santykiai niekada nebus sėkmingi arba tiesiog abu kentės tame santykyje, arba tokie santykiai baigsis skyrybom. Gerai, toliau sekantis klausimas. Myliu žmogų, o jis tuo naudojasi, bet leidžiu ir toliau taip daryti, tenkinosi trupiniais. Tai apskritai tai nėra meilė, visų pirma, toks santykis nėra meilė. Toks santykis yra toksinė dinamika iš žaizdos, kur vienas kitą pritraukia žmonės iš žaizdos. Tai sakau, tai, kas įvyko praeityje, tai, kas įvyko vaikystėje, koks buvo santykis su tėvais, visa tai buvo perimta, visa tai buvo įrašyta į sistemą ir tada žmogus pagal savo žaizdą ieško atitikmens. Jau ne kartą minėjau, kad mūsų nervų sistema veikia primityviai, gyvūniškai, tai mūsų nervo sistema ieško to, kas pažįstama. Tai jeigu pažįstama buvo chaosas, smurtas, apgaulė ir taip toliau, tai nesvarbu, kad tai yra toksiška ir nesveika ir mes tai suvokiam iš proto, bet vidus ieškos tokios pat energijos, kuri atitiko vaikystėje patirtą dinamiką. Ir tada mes pritraukiam tokią dinamiką. Ir tada būnam tam santykiai ir tada nesuprantam, tai kodėl tas žmogus manęs nemyli, kodėl viskas taip vyksta ir taip toliau. Ir dar, jeigu nesuvokiam to, būna sunku iš tokio santykio išeiti, nes viduje, kad ir kaip tai yra toksiška, bet tai yra pažįstama, tai yra saugu. Tam tikrą prasme. Tai čia nėra meilė, kur žmogus naudojasi, čia nėra meilė. Čia nėra meilė, čia yra toksinė dinamika, toksinis ryšys. Gerai, toliau klausimas. Noriu savo gyvenime turėti romantiškus santykius, bet nesiseka. Ar mane taip gyvenimas nuskriaudė, ar man jie yra bėda, ar tai man skirta iš visatos. Tai čia tas iš senų laikų tas mąstymo modelis bažnytinis, kur tam Dievas davė, o tam nedavė, arba tu eisi į rojų, o tu eisi į pragarą, jeigu darysi taip ar taip. Tai visata tokių palaiminimų ar bausmių taip nedalina ir viskas vyksta visiškai ne taip. Čia vėlgi tas pats atsakymas. Jeigu nepavyksta pritraukti partnerio arba nepavyksta pritraukti sveiko partnerio, saugaus partnerio,
Tai vadinasi, kad viduje iš vaikystės, iš tos dinamikos, kuri vyko šeimoje su tėvais, yra įsitikinimas, yra žaizda, į kurią reikia nusileisti ir kurią reikia išgydyti. Ir pats pirmas santykis, kuris turi būti sukurtas ir pats svarbiausias santykis šitame gyvenime yra santykis su savimi. Todėl sakau, jeigu bandysit užkišinėti tą tuštumą, liūdesį, nuobodulį, vienatvę, santykiais, daiktais, pinigais, darbais ir taip toliau, niekada nebūsit laimingi, niekada nepatirsit pilnatvės. Nes pirmą turit sukurti santykį su savim. Tai vad gebėti išbūti toj tyloj su savim, gebėti išbūti toj vienatvėj su savim. Kodėl žmonės bijo vienatvės? Todėl, kad toj vienatvėj, toj tyloj, va tada tie visi šešėliai iškyla, tie visi demonai iškyla iš praeities ir yra per daug, atrodo, baisu ir sudėtinga su tuo susidurti. Per daug skausminga, neranda užsipildymo ir kaltina kitus žmonės, kaltina partnerius, nors iš tiesų patys nesukūrė santykio su savim ir neišgydė tų vidinių žaizdų, tiesiog prikviečia tokią dinamiką, pritraukia, nes jiem patiem, kaip sakau, nervų sistemai tai yra pažįstama, tai yra saugu, tai yra namai. Ir jūs patys tiesiog būsit, jūs trauks tiesiog tokie partneriai. Ir kai įvyksta gijimas, tai natūraliai tokia dinamika, tokie žmonės, tokie partneriai net nebetraukia. Net jie gali būti, pavyzdžiui, fiziškai patrauklus, jeigu ten turit kažkokius tai standartus labai, kaip turi fiziškai atrodyti žmogus ir būtent tokie dabar žmonės traukia, tai kai išgydot savo viduje tą žaizdą, tai jis gali būti modelis. Jūsų netrauks tiesiog tas žmogus, nes jo energija netitiks jūsų energijos, išgydytos energijos. Gerai, sekantis klausimas. Teko mestis kortas ir moteris pasakė, kad su vyru esame draugė jau 7 gyvenimą. Ir vis susitinkame, nes neišmokstame pamokų. Ir jausmas nuo pirmo susitikimo, kad pažįstam vienas kitą ir žinojimas, kad taip ir bus visada. Kaip suprasti, kokios mūsų pamokos? Tai visų pirma, reikėtų suprasti tokį dalyką, kad mes esam savo realybės kūrėjai. Todėl, kai visada sakau, leisti per save. Tai net aš savo skaitimuose jau labai retų atveju pasakau kažką tokio specifiško. Jau jeigu tikrai jau mane visada stumia pasakyti kažką labai specifiško. Nes paskui gaunasi, kad prisirankojat įsitikinimų, dar daugiau įsitikinimų, ribojančių įsitikinimų, kurie galbūt jūs laiko toksiniuose santykiuose, toksinėje dinamikoje. Nes būrėja pasakė, kad mes 7 gyvenimą ir turim karmą atidirbti, tai ir viskas. Ir dabar jau aš sėdėsiu, žodžiu, šitame santykyje, nesvarbu, kaip man čia blogai, bet turim atidirbti karmą. Tai visų pirma šitoj vietoj. Neprisirankokit klaidingų įsitikinimų, vadovaukite savo vidum. Kodėl dabar sako, kad ir yra jausmas, kad tarsi mes jau ne 1 gyvenimą ir tas žmogus pažįstamas? Atsakymas tas pats, kaip ir prieš tai buvusius klausimus. Nes jeigu šeimoje vyko toksinė dinamika, tai ta toksinė dinamika kitame žmoguje, partneryje jausis pažįstama. Dėl to taip ir jaučiasi, kai sutinkat kitus žmonės, tai faktas, kad yra didesnis piešinys, yra sielų kontraktai ir taip toliau, iš žemiško lygmens, jūs tiesiog atpažįstate to žmogaus energiją, kad ta energija atitinka tai, ką jūs patyrėt vaikystėj ir dėl to tai atrodo, aš tą žmogų pažįstu, aš jį tiesiog pažįstu, aš žinau šitą energiją, pažįstu šitą energiją. Tai jūs energiją nuskaitot, jūs energiją atpažįstat. Tai nebūtinai, tai gali būti tiesa, kad nebūtinai tai yra 7 gyvenimas, nebūtinai tai yra karminiai santykiai ir dabar turit sėdėti, kol atidirbsit. O kaip galima dirbti su tuo, tai dirbti su savo vidiniam žaizdom. Iš kur tai kyla? Iš kur kyla tie jausmai? Tai vėlgi grįžti į vaikystę, grįžti į tai, ką patyrėt, grįžti į prisiminimus, grįžti į tuos jausmus ir ieškoti šaknies. Dažniausiai, jeigu neturit tam įrankių, tai geriausia ieškokit žmogaus, kuris galėtų jums padėti, kuris galėtų pravesti. Nes pačiam gali būti sudėtinga.
Ir paskutinis klausimas. Kaip susitaikyti su mama, kuri iki šiol psichologiškai smurtauja, manipuliuoja, nubrėžiu ribas vienoj vietoj, o ji randa kitą sritį, kur gali mane sužeisti. Ar iš viso reikia su ja susitaikyti? Tai dabar klausimas į klausimą. Jeigu tai būtų ne mama, o kitas žmogus, svetimas žmogus, visų pirma, ar iš vis kiltų toksai klausimas? Tai vėlgi, sakau, čia visuomenėje yra taip nupiešta ir iškreipta, kad viskas, tėvai yra kaip neliečiamieji. Tai nesvarbu, ką tėvai darė, ar ką daro, ar kaip elgėsi, ar smurtavo, kad, žodžiu, jiem turi būti viskas atleista, nes jie mus užaugino ir pagimdė, kaip pirmoj vietoj mus pagimdyti buvo jų pasirinkimas. Tai, bet paskui viskas būna apversta ir apsukta ir apkaltinta ant vaikų ir užmanipuliuota. Ir daugybė vaikų, kurie ypač augo kaip empatai, kurie nuo gimimo yra empatai, tai jie apskritai linkę prisimti savo labai daug atsakomybės ir naštos, ir tiesiog, kad vos neatrodo, aš gimiau, kad pasirūpinčiau tėvais, ne kad aš gimiau, kad manimi pasirūpintų, kaip ir turėtų būti, bet aš gimiau, kad pasirūpinčiau tėvais. Ir paskui tokie vaikai, netgi suaugę ir toliau jaučia tokią atsakomybę, kad tarsi turi tėvam padėti, turi jais pasirūpinti, o vat tėvai toliau jos nuodija, toliau su savo toksiškumu jos nuodija, nenori prisimti atsakomybės, neigia vaikų patirtis, kas įvyko, arba nupiešia, kad tai yra normalu, arba nupiešia, kad iš vis to nebuvo ir neįvyko, ir kad tu kaip vaikas viską išdidinai ir iškraipei ir taip toliau. Tai tėvam nėra jokių išimčių. Jeigu tėvai nepradėjo savo gijimo kelionės, visų pirma, jūs niekada iš tėvų negausit tai, ko jums reikia. Ir faktas, kad daug tokių suaugusių vaikų vis dar tikisi iš tėvų gauti tai, ko jie negavo vaikystėje, nes yra tas sužalotas vidinis vaikas. Ir tokie suaugę vaikai, sakau, padeda, stengiasi ten, kad ir kaip su jais, kad ir ką jiems sako, kad ir kaip su jais elgiasi, žodžiu, vis tiek bando tos tėvus iš paskutiniųjų kažkaip tai mylėti ir laikyti savo gyvenime, nors gaunasi, kad tokia toksinė dinamika juos nuodija. Ir tada jie negali pradėti savo gijimo proceso ir išgydyti savo vidinio vaiko. Tai sakau, jeigu žmogus pats nepradėjo savo vidinės gijimo kelionės, jisai niekada negalės duoti kitam, ko jam reikia. Jis negalės duoti meilės, jeigu tas žmogus pats viduj savęs nekenčia. O su tuo dažniausiai ir yra viskas susiję. Kad tos žaizdos, jos iškreipia žmogaus viduj pasaulėžiūrą, savęs suvokimą ir tiesiog žmogus savęs nekenčia. Ir kai žmogus šito nesupranta, kad tai yra žaizda, kad tai iš tikrųjų yra į save nukreipta neapykanta, kaip sakiau, jis tas emocijas projektuoja į kitus žmones. Ir dažnu atveju tėvai, žodžiu, suprojektuoja tokias emocijas į vaikus, net nesuvokdami. Bet kol jūs bandysit gelbėti ir saugoti ir būti tėvais tėvams, tol negalės įvykti jūsų gijimas, jūsų transformacija. Tai nėra išimčių, nėra privilegija būti tėvais. Tėvais būti nėra privilegija. Tėvais būti yra dovana. Tik visa tai buvo iškreipta, o kodėl pirmoje vietoje tai buvo iškreipta, tai čia eina labiau iš tokio visuomenės piešinio ir požiūrio, nes tėvai vaikui yra autoritetas, tai apskritai visuomenėje autoritetai būdavo visada statomi į tokią poziciją, kad jie yra nekvestionuojami. Tai ar valdžia, tarkim, tai yra nekvestionuojama. Va taip, kaip pasakė, va taip ir turi būti ir viskas. Tai va iš to tas modelis perėjo ir į šeimą. Tai yra mini sociumas. Tai yra mūsų didelis sociumas, o šeima yra mini sociumas. Tai iš to ir tas išaugo, kad mes ir tėvų nekvestionuojam, kad jie yra autoritetas ir viskas, vad jie taip užaugino, tu iš vis turi būti dėkingas, kad tave užaugino, kai iš tikrųjų čia yra pamatinių poreikių patenkinimas, kad užauginti vaiką, kad jisai nenumirtų, tą vaiką, kurį tu pats atvedė į šitą pasaulį.
kurį tu pats sugalvojai, kad aš jį turėsiu. Tai galim imti iš sielų lygmens, taip mes turim kontraktus, kodėl būtent tokiose šeimose gimstam, kodėl tokie tėvai, bet iš fizinio lygmens, juk nei vienas iš mūsų negalėjom pasirinkti ar gimti ar negimti. Juk jie nusprendė, jie priėmė šitą sprendimą, kad aš noriu šito vaiko sąmoningai, nesąmoningai, netyčia gavosi, bet jie priėmė tam tikrus sprendimus kaip suaugę žmonės. Ir tiesiog paskui gaunasi, kad tas neišgydytas žaizdas, tą visą triggerį, kurį jie jaučia viduj, tą visą baimę ir taip toliau tiesiog suprojektuoja ant vaikų. Kaltės pavidalu, gėdos pavidalu ir sakau, tiesiog viskas pasidaro iškreipta ir daug metų visuomenė nekvestionavo šito modelio ir net dabar daugam yra baisu net tokią mintį prisileisti, kad, pavyzdžiui, leisti savo supykti ant tėvų už tai, ką jie padarė. Arba leisti savo atsitraukti nuo tėvų, jeigu jie toliau tęsia tą toksinę dinamiką. Jeigu jie toliau nepagarbiai elgiasi, jeigu jie toliau nepaiso ribų, jeigu jie toliau žaloja psichologiškai, galbūt jau fiziškai dabar nebegali žaloti, nes užaugot ir galit pasipriešinti, bet toliau kitais būdais žaloja. Tai daugam yra net baisu tokią mintį prisileisti. Nes antiek įsivaizduokit, antiek nelogiška visa tai yra, bet antiek giliai buvo įsodinta į mūsų sistemą, į mūsų pasąmonę ir į sociumą, kad taip yra ir taškas, ir tu nekeli klausimų daugiau. Tai bet dabar mes einam į kitą lygį, plečiamės, gyjam ir kaip sakiau, kad įvyktų gyjimas, aš dėl to labai šitai noriu pabrėžti. Jūs tiesiog privalot leisti savo supykti, nes jūs negalit išgydyti to, ko jūs nepripažįstat, kad yra. Jūs negalit išgydyti to žaizdos, jeigu jūs neigiat, kad ta žaizda yra. Ir kitas dalykas, gydyti žaizdą, toliau geriant nuodus, tai patys pagalvokit, koks tai procesas. Tai dėl to yra labai svarbu, kad ir kaip baisu, kad ir kiek tos kaltės ir gėdos tenais viduj gali kilti, nesakau, į jūs tai buvo priprogramuota, tai buvo ne jūsų atsakomybė. Rūpintis tėvais niekada nebuvo ir nėra jūsų atsakomybė. Rūpintis tėvais niekada nebuvo ir nėra jūsų atsakomybė. Turit sau leisti tam, kad galėtume išgyti. O jau vėliau ten kaip dėliosis, atleisit, neatleisit, kaip kas ten bus. Iš vis irgi čia atleidimas net kitą kartą ir nebūtinas, kitą kartą iš vis yra padaryti tokie dalykai, kur net ir nereikia to atleidimo. Atleidimą vis tiek darot dėl savęs, ne dėl tų žmonių. Ir jums nereikia savęs versti mylėti savo budelio. Ir jeigu norim kolektyviškai išgyti ir eiti į kitą lygį, jūs privalot leisti savo nueiti į šitą žaizdą. O kad nueiti į šitą žaizdą, ją reikia pripažinti ir leisti tom visom emocijom iškilti. Samanta klausia, kaip perprogramuoti tą atsakomybės jausmą, kad turiu būti patogi dėl mamos. Tai tiesiog irgi viskas vyksta palaipsniui, tai visų pirma, dirbant vidinį šešėlinį darbą. Tai yra leidžiantis į savo kūną, į prisiminimus, į praeitį, kas vyko, iš kur tai kilo. Kada buvo pirmas kartas, kai tai vyko, kai tu įsirašai savo įsitikinimą, kad tu turi būti patogi, kad tu turi prisitaikyti, kad tu negali būti savim, kad negali būti unikali. Tada leisti savo mintyse toje emocijoje, tame prisiminime pakeisti scenarijų ir išjausti tos jausmus ir taip pat irgi praktikuotis po truputį brėžti mamai ribas, išmokti sakyti ne. Tai čia irgi sunku įdėti į vieną sakinį ar į vieną žodį, nes tai yra kompleksinis procesas, nes daug visko vyksta. Bet tiesiog jau jeigu kyla šitas klausimas, tai jau judi teisinga linkme ir atsakymai pradės ateiti ir reikalingi įrankiai pradės ateiti. Jurgita klausia, su viena seserimi turiu glaudų ryšį, o su kita ne. Kodėl? Tai čia, aišku, man reiktų daugiau informacijos apskritai apie visą dinamiką, kas buvo šeimoje, bet vėlgi tai gali būti dėl to, kokia buvo dinamika
tarp tėvų ir seserų. Tai, kaip sakau, jeigu kitą kartą iš žaizdos būna išsirenkamas tas vadinamas auksinis vaikas, o kitas labiau kaip juoda avis, tai gali netgi tokį kurti pasąmoninį pasipriešinimą arba galėjo kurti tokias situacijas tarsi, kur jūs turit visą laiką varžytis. Tai va, tai iš to, nes iš to ir gali kilti tas susipriešinimas su seserimi, nes realiai vaikų santykis irgi priklauso nuo tėvų. Nes vaikai gimė, jie iš vis nieko, sakykime, nieko nežino, jie nežino, kaip kurti santykį. Ir jie tiesiog stebi ir viską kopijuoja. Tai va, tai kad būtų santykis tarp vaikų, tai irgi yra tėvų atsakomybė. Mindaugas klausia, bet kaip iki to sugrįžti, kad galėtum pakeisti? Tai sakau, jeigu neturit įrankių, geriausia ieškokit žmonių, kas galėtų padėti. Tai ir aš vedu asmeninės emocijų paleidimo sesijas, kurių metu būtent ir einam į tuos prisiminimus, į tą šaknį, išjautinėjam, paleidinėjam ir taip toliau. Bet, žodžiu, ieškokit tada vedlių, ieškokit žmonių, kurie gali padėti. Nes kol neturit įrankių, kol nesuprantat, tai vienam padaryti tai ir suvokti tikrai bus sudėtinga. Akvilė, kaip vėl pasitikėti vaikinais, kai 3 metus turėjau santykius, melavo, jog yra ištikimas, nepasitikiu niekuo. Tai visų pirma, sukurti santykį su savim ir išmokti pasitikėti savim, nes vadinas, Akvilė, kad yra žaizda, kad tu pati savim nepasitikė. Nepasitikė savo pasirinkimais, nepasitikė iš vis galbūt net savo žodžiu prieš save, žodžiu santykių su savim, nepasitikė tenais. Tai va iš šito žaizdos pritraukiam tada tokius santykius, pritraukiam tokias energijas ir vėlgi tai kyla iš vaikystės, nes vadinas, vaikystėje įvyko žaizda esminė. Kur galbūt, pavyzdžiui, galėjo netgi smurto atveju, jeigu tėvai smurtavo, tai tada susikuria tokia nepasitikėjimo žaizda savim ir savo kūnu, nes būdamas vaikas negali savęs apsaugoti, negali pabėgti iš tos situacijos. Tai toks gali nepasitikėjimas savim susikurti iš to įvykio, tai čia tiesiog tik kaip pavyzdį duodu, bet gali tai būti nebūtinai fizinis smurtas, gali būti psichologinis smurtas, emocinis smurtas, kur negali savęs patraukti iš tos situacijos ir susikuria žaizda, kad tiesiog aš negaliu savim pasitikėti, nes aš negaliu savęs apsaugoti. Tai va, tai čia kyla iš nepasitikėjimo pačia savim, nepasitikėjimo savo sprendimais, savo esatim, savo intuicija. Akvilė, kaip pasitikėti savim? Sukurti erdvę savo emocijom. Nustoti užkišinėti savo emocijas su santykiais, daiktais, pramogomis, draugais ir taip toliau. Ir kai jauti emociją, sukurti tą emocijai erdvę ir išbūti su tą emociją, išbūti su savim, išbūti su savo vidiniu vaiku. Tai vat yra vienas iš būdų, kaip kurti ryšį su savim ir pasitikėjimą savim. Kad aš esu čia dėl savęs. Gerai, mielieji, kaip visada, linkiu jums gražaus, ramaus, gydančio, švelnaus miego, poilsio, gijimo. Ir žinokit, kad jums viskas dėliojasi pačiu geriausiu, gražiausiu, nuostabiausiu, švelniausiu, maloniausiu, gausiausiu, pelningiausiu, romantiškiausiu, saugiausiu keliu ir būdu. Tai siunčiu daug meilės, daug palaikymo ir iki kitų kartų.